Ji nebijoja pajusti, kas tai yra meilė, kas tai yra aistra ir kas tai yra nuotykis. Ar jai tai kainavo daug, ar ji suprato, galėjo būti ir kitaip. Sveiki, mėlyjeji, ir noriu šiandien papasakoti jums istoriją, kuri atsitiko galbūt kažkada, seniai ir kažkam. Istorija apie meilę, apie save naują, apie tą moterį, kuri iš naujo atrado pati savo save. Ir nepamirškite būtinai, spustelkite mygtuką prenumeruoti ir šalia jo esantį varpelį. Tokiu būdu jūs galėsite stebėti mano naujus vaizdo įrašus. O man bus malonu, kad jūs esate čia ir kartu su manimi. Istorija apie moterį. Moteris, kuriai nuo 30 iki 40 metų. Moteris, kuri turi puikią šeimą, turi puikų vyrą. Santykiai ramus, gražus, tvarkingi, kaip atrodytų viskas kaip priklauso, viskas kaip ir pas visus. Dienos eina ir aišku vaikas, kaip aš sakau, ir butas, ir mašina, ir atostogas kasmetinės kartu su šeima. Viskas gražu. Ir vieną vakarą vyras ateina ir sako, kur mes švęsim. Jos klausia, kur mes švęsim mūsų 10 metų jubiliejų. Taip, jie parenka restoraną, sukuria atmosferą, kokia turėtų būti per tą šventę, kokie svečiai dalyvaus šioje šventėje. Taip viskas gražu, viskas tvarkinga. Ta prasme, moteriai kaip ir norisi šitos šventės, bet ji supranta, kad per daug kažkaip ramu. Viskas kaip ir gražu, bet per daug ramu ir kažkaip tuštoka viduje. Kaip atrodytų, vyras toks kaip ir geras, paprastas, problemų nėra, bet jai pačiai, kaip atrodytų, neramu, viduje, kažko kaip trūksta. O galbūt ji kažką nujautė. Galbūt ten buvo netrūkumas joje kažko, o galbūt ji jau nujautė, kad kažkas įvyks jos gyvenime. Gali būti ir taip. Ir ką jūs įsivaizduojat? Kaip tik po 2 savaitės prieš tą vestuvių šventę į jos kolektyvą darbe pasikeičia viršininkas ir ateina į darbą naujas viršininkas. Viršininkas toks jai pasirodė labai griežtas, toks tvarkingas, griežtas, toks reikalaujantis iš visų pastangų, netgi save taip parodė, kad jeigu pas mus nesigaus, mes imsimės priemonių pasiekti darbe tam tikrų rezultatų. Na, toks, žinot, kaip iš filmo vyras, aukštas, solidus. Šiaip, kiek žinau, jį pasakoja, kad tarnavęs kariuomeniai, galbūt jis pakeitė savo rangą, kažkas tokio. Ir viskas kaip ir gerai, ramu. O jį pastebėjo vis dėlto iš jo pusės tokį dėmesį ją. Vyksta susirinkimai, darbo susirinkimai, kolektyvas visas susirenka už bendro stalo, jie ten planuoja, aptaria darbo reikalus, bet matosi, kad tas viršininkas žiūri, pastebėjo. Kaip atrodytų, į visas žiūri, ten daugiau moterų kolektyvas, šiaip norėjau paminėti jums, kad moteriškas kolektyvas. Tai yra labai svarbu. Vyras vienas, pavaduotojas dar vyras buvo ir visas pilnas moteriškas kolektyvas. Tai įsivaizduojat. Jis galėjo žiūrėti į bet kurią, bet ji pastebėjo, kad tas viršininkas kaip tik žiūri tik į ją. Suprantat? Taip pat stalas toks apvalus ir jis taip žiūri, bet ją vis jai kažkokį komentarą pasako dėl darbo. Pradžioje buvo dėl darbo.
Ir tą pirmą dieną, po pirmo tokio susitikimo, darbo susitikimo, moteris pajuto, ji jau grįžo namo, jau galvoja apie jį, galvoja apie jo žvilgsnį į ją. Ir galvoja, o kodėl jis taip elgėsi, kodėl jis atkreipė dėmesį į ją. Dar tą pačią dieną ji pastebėjo tokį įdomų dalyką, kad kai jis užėjo į jos kabinetą, ji ir kolegė dirbo kartu viename kabinete, jis užėjo ir taip jos staliukas buvo prie stalo, jis užėjo ir taip pat už peties taip padėjo ranką jai, taip kažką kalbėjos ir taip nesistokit, sėdėkit ir jie kažką aiškinasi ir jis taip pat ranką prie peties pridėjo ir jai tai irgi pasirodė labai keista. Bet suprantat, kame esmė? Ji jau pradėjo galvoti. Ji pradėjo galvoti apie jį kaip vyrą. Kaip, kodėl? Jau jis, kaip žinot, kaip pasakyti, nepaliko jos minčių. Jau tą dieną visą vakarą būnant šeimoje kartu su vyru, gamindama maistą, bet ji galvoja tik apie tą jau viršininką ir apie jo prisilietimą, apie jo žvilgsnius. Jau jai atrodė, kad kažkas tarp jų vyksta. Atėjo diena, kažkur praėjo 2 savaitės tos ir atėjo diena, vestuvių, švenčių diena, labai puikus buvo vakaras, viskas puikiai taip sklandžiai vyko, vakaras, jau grįžo jinai su vyru atgal namo ir gauna žinutę. Tą vakarą, nuo to vakaro viskas ir prasidėjo. Ji gavo žinutę į telefoną, paprastą tokią žinutę dėl darbo. Tai buvo pirma žinutė, ta šventiška jai, jos šeimai dieną žinutė nuo to viršininko, bet dėl darbo. Žinutė buvo dėl darbo, bet labai vėlai vakare. Ir jai pasidarė labai įdomu, o kaip viršininkas galėjo žinoti, kad dabar kažkur jie grįžo namo. Ji grįžo namo su vyru kartu po šventės, jau po vidurnakčio. Taip, ir jai keista pasidarė, o kaip čia taip, iš kur viršininkas sužinoja, kad ji dabar namie, arba ji pradėjo galvoti, o kodėl viršininkas darbo reikalais rašo jai žinutę taip vėlai. Vėlgi labai jai pasirodė keistos tos žinutės, tokios, dviprasmiškos netgi taip. Ir ji pradėjo susimastyti ir daug galvoti. Bet ar jai patiko tas dėmesys? Įdomi istorija tame, kad jai pačiai tas dėmesys viršininko patiko. Ji pradėjo jaustis reikalinga, ji pradėjo jaustis pastebėta, ji pradėjo suprasti, kad ją mato, bet ji pradėjo suprasti, kad ją mato vyras, kad į ją žiūrima yra ne kaip namuose, kaip vyras jau pripratęs prie jos, žiūri kaip į vaiko mama, kaip į žmoną, kaip į namų šeimininkę. Bet jai trūko to vyriško dėmesio, aistros ir to jausmo, kad ji laiminga iš vidaus, ji pradėjo, po to dėmesio viršininko ji pradėjo jaustis laimingesnė. Ji pajuto, kad ji pradeda atgyti iš vidaus, kad tai vyksta toks lūžis. Palaipsniui lūžis jos viduje, kai pradėjo švytėti. Taip. Susitikimas įvyko. Nes po tos pirmos žinutės
Buvo ir antra žinutė vėlai vakare, ir dar sekanti žinutė, ir dar. Ir buvo žinutė, ar tu esi laiminga. Buvo ir tokia žinutė iš jo gauta. Ir ji tada tik suprato, kad taip, matyt, tas dėmesys yra kažkas daugiau. Kažkas daugiau negu paprastos žinutės. Taip, tai yra buvo pasimatymas ir įvyko susitikimas. Taip, buvo puikus vakaras. Viskas įvyko. Viskas įvyko. Ir ji grįžo namo vakare. Ir visą vakarą galvoja, o kas tai buvo. Bet svarbiausia, kad jai nebuvo už tai, ką ji padarė gėda. Jai nebuvo niekiek gėda. Ir buvo net jai atvirkščiai keista, kodėl jai nėra už tai gėda. Nes ji jaučia tokią palaimą, tokį stiprų, tokį jausmų antplūdį, kaip atrodytų, ji pradėjo žydėti iš naujo. Jai norėjosi sportuoti, jai norėjosi apsirengti gražiai, jai norėjosi pasidažyti, padaryti makijažą, jai norėjosi nueiti į kirpyklą, į grožio saloną, jai norėjosi vėl pasijusti moterimi. Romanas truko šiek tiek ilgiau, negu ji tikėjosi. Ar buvo pas ją įtarimų, kad šis romanas gali pasibaigti daug greičiau? Taip, ji bijoja. Ji labai stipriai bijoja, kad šitas žmogus, tas viršininkas, vieną vakarą galbūt neteis į jų pasimatymą ir pasakys ne. Bet romanas tęsiasi ir tęsiasi dar keletą mėnesių, kol kažkodėl vieną rytą, vieną tą gražų, nuostabų darbo rytą, kai tokia pasipuošusi, graži, linksma, vedama tokios harmonijos, visapusiškos palaimos, pamatė, kaip tas jos žmogus, viršininkas, taip pat laiko už petį jos kolegę, moterį. Ką ji pajuto tada? Toliau buvo susitikimas su juo darbe. Jau tik darbe ir per pokalbį ji pajuto iš jo šaltumą. Tas toks šaltumas, kurio ji net negalėjo apsakyti, kai buvo jai šalta viduje. Ji suprato, kad tai yra pabaiga, kad tai buvo tik žaidimas, kad prasideda jos gyvenime dabar kitas etapas ir čia su juo, matyt, baigta, nes jis uždaro tas duris, tas gražias duris, užviria tas duris ir jos širdelė skaudėjo, aišku skaudėjo, labai buvo skaudu, bet tas skausmas, supranti, tas skausmas skaudu tai buvo, bet jis suprato per šį skausmą, kad vis dėlto jai šita situacija, šita istorija, graži tokia meilės istorija, aistros istorija padėjo jai atgyti. Ji neprarado, taip. Viršininkas išėjo, jis netgi pakeitė darbą, jį pervedė į kitą darbovietę, kitą vietą, bet ji liko su tuo jausmu, kad nesvarbu, ar tai bus kitas vyras, ar tai bus jos vyras. Ji kaip moteris, ji suprato, kad ji turi pati žydėti savaime, nepriklausomai nuo aplinkybių, nepriklausomai nuo kitų žmonių. Nes žmonės keičiasi, aplinka keičiasi, o ji lieka visada. Kaip jūs galvojate? O ką jūs padarytumėte? Ką jūs darytumėte jos vietoje? Kaip jūs pasielgtumėte jos vietoje? Ką jūs galėtumėte galbūt jai pasakyti, galbūt perspėti, galbūt patarti?
kaip jai reikėjo elgtis nuo pradžių. Kaip jai reikėjo susivokti, kad ji gali pakliūti į tokius pavojingus santykius, iš kurių labai sudėtinga būtų išeiti. Ką jūs galvojat, kad ji nepergyveno, neverkė į padušką? Taip pergyvena, taip jai buvo skaudu. Bet ji džiaugiasi tuo, kad jos viduje liko ta stiprybė, kurią ji suprato, kad vis dėlto viskas priklauso ne nuo kitų žmonių arba vyrų, kad ji moteris gali pati džiaugtis ir kurti savo likimą. Taip, ji suprato, bet juk galėjo virsti viskas dar skaudžiau ir ji galėjo pasinerti į labai skaudžius, sudėtingus išgyvenimus, iš kurių būtų labai sunku išeiti. Ką jūs galėtumėte jai patarti? Pasidalinkit, prašau, po šio video komentaruose ir mes pakalbėsime, mes moteris, ir mums norisi tos ir laimės, ir džiaugsmo, ir šilumos iš savo partnerių, kai trūksta savyje tos atspirties taško, taip? Ką jūs jai patartumėte? Ką jūs jai pasakytumėte? Kaip jai reikėjo geriausiai elgtis? Kaip jai reikėjo elgtis aplamai su savo gyvenimu ir su savim? Ar ji teisingai pasielgė, kad taip aklai patikėjo tais gražiais jo žodžiais, to viršininko žodžiais, kad ji patikėjo į kito žmogaus meilę, abipusę ji patikėjo. Nes ji buvo silpna, ar ji buvo paprasčiausiai kvaila, kad taip pasielgė? Kaip jūs manote? Ar tai silpnumas, ar tai kvailumas, ar tai brandos nebuvimas? Kaip jūs suprantate? Pasidalinkite, prašau, komentaruose ir mes pakalbėsime, paanalizuosime šią temą kartu visi. Pasidalinkite, aš labai lauksiu iš jūsų komentarų. Ir nepamirškite būtinai spustelti mygtuką prenumeruoti ir šalia jo esantį varpelį. Tokiu būdu mes visada būsime kartu. O aš linkiu jums laimingos kloties ir iki sekančio susitikimo ir įdomių istorijų, pamokančių istorijų.